Kolegos, laba diena. Prezidentas šiandien tęsia susitikimus su kandidatais į ministrus. Na ir tik pasibaigė susitikimas su kandidatu į kultūros ministro postą, Simonu Kairiu, kurį taip pat netrukus pakviesiu pakomentuoti šį susitikimą. Kalbant apie kultūrą, tai prezidentas pokalbio metu akcentavo, kad naujasis kultūros ministras turi turėti visą kultūros lauką apimantį požiūrį. Ministras turi turėti pakankamai politinio svorio ir įtakos, kad galėtų keisti požiūrį į kultūrą, į tai, kad yra kiekvieno iš mūsų, tuo pačiu visos visuomenės gyvenimo pagrindas, mūsų tapatybės, taigi ir gerovės valstybės vertybinė ašis. Kultūros politika turi būti grįsta duomenimis ir tyrimais, turi būti labai aiškiai žinoma ir matuojama, kokią ekonominę, socialinę ir pilietinę vertę kūrė kultūros sektorius. Žinant ir matuojant tokius rodiklius, svarbu sukurti subalansuotą ir tvarų kultūros finansavimo modelį ir tokiu būdu galima siekti progreso šioje srityje. Pokalbio metu prezidentas atkreipė dėmesį į tai, kad konkrečiai šiam kandidatui turbūt reikėtų dar sustiprinti savo ilgalaikę viziją kultūros sektoriuje. Taip pat jis atkreipė dėmesį, kad kandidatas turi patirties dirbant savivaldybės lygmenyje. Todėl itin svarbu ir komanda, kuri patvirtinus jį, dirbtų kartu su juo nacionaliniu lygmeniu ministerijoje. Pokalbio metu buvo skirta dėmesio ir kalbai apie kultūros diplomatijai, tarptautiniu lygmeniu. Pokalbio metu prezidentas išgirdo, kad šis kandidatas, jeigu būtų paskirtas į šį postą, sudarytų sąlygas visiems dalyvauti kultūros kūrybinėme procese, palaikytų atvirą pasitikėjimų grįstą dialogą su kultūros bendruomenė ir siektų darnaus santykio tarp įvairių kultūros segmentų. Kandidatas taip pat kalbėjo, kad užtikrintų, jog kultūra nebūtų skirta siauram visuomenės ratui, siektų, kad ji būtų įtrauki ir visiems prieinama. Taip pat buvo kalbama apie tai, kaip dabartinė pandemija palietė kultūros sektorių ir kaip būtų galima ir kaip reikėtų padėti šiam sektoriui. Tai tokios buvo pokalbių temos. Kolegos, galbūt turėtumėte klausimų. Nematau pakeltų rankų. Na štai, Lina Brazauskinė, TV3 LT. Prašau, Lina. Labą dieną, norėjau pasiteiraut popietę. Prezidentūroje matėme, kad lankėsi ir kandidatas į užsienio reikalų ministro postą, Gabrielius Landsbergis, tai atskleiskite, jeigu galite, kokiu tikslu. Tai, kaip jūs puikiai žinote, prieš susitikdami su prezidentu, visi kandidatai į ministrus taip pat buvo susitikę su prezidento patarėjas, tai neišimtis ir kandidatas į užsienio reikalų ministro postą. Tai ponas Gabrielius Landsbergis taip pat buvo susitikęs šiandien su prezidento patarėjais. Ačiū kolegos ir kviečiu kandidatą į kultūros ministro postą Simoną Kairį. Prašau. Labą dieną visiems. Tai iš tikrųjų turėjome tikrai tokį nuoširdų pokalbį su Lietuvos Respublikos prezidentu ir jo komandos atstovais. Labai džiaugiuosi irgi nagirdėdamas ir matydamas ne tik šiandienos pokalbio metu, bet ir visą prezidentūros ir prezidento veiklą, kad tikrai stengiamasi pabrėžti, kad kultūra tikrai neturi būti kažkur paraštėjai, o kultūra tikrai turi būti ašis mūsų gyvenimo ir kažkur nebūtų padėtai užmaršti. Mano irgi toks bendrinis tikslas, kad kultūra būtų neatsiejama mūsų gyvenimo dalimi. Tikrai matome įvairių tyrimų, įvairių nuomonių, ypač tų žmonių, kurie, tarkim, nelinkia dalyvauti kultūroje ir kai jų klausi dėl ko, tai jų dažniausias atsakymas būna, tiesiog nėra tam laiko. Tai man atrodo yra labai svarbu, kad visuomenėje kuo mažiau būtų tokių žmonių, čia turi būti ir valstybės pastangos, turi būti ir pats žmonių supratimas ir galų galiai įtikinimas, kad kartais ta kultūra net neveikdama tiesiogiai, bet jinai yra tikrai neatsiejama to žmogaus gyvenimo dalimi. Na, su prezidentu kalbėjome tikrai apie
keletą sferų, keletą klausimų, tiksliau ne keletą, o sakyčiau, gan plačiai perbėgome per temas. Neišvengiamai prezidentui tikrai labai rūpėjo visa ta pandeminė situacija, karantinas ir jo pasekmės visam kūrybos sektoriui, žiniasklaida ir panašiai. Taip pat aptarėm ir kaip, koks yra požiūris į tarkim, tos pačius kultūros sektoriaus darbuotojų atlyginimus, finansavimą ir kitus dalykus. Buvo tikrai smagu pakalbėti ir tikrai labai rimtai vertinu supratimą tarp to, kad kultūros ir švietimo ryšys yra be galo svarbu. Ir čia mes turim artėjantį nacionalinį susitarimą dėl švietimo, kur kultūra irgi kažkur neturėtų likti paraštėjai. O prieš mane kalbėjęs prezidento atstovas spaudai irgi labai puikiai padarė apžvalgą tų temų, kurias mes palietėm ir kas buvo ir man pačiam svarbu. Tai būtent labai trumpai, jeigu taip sakant, tai apie tą pačią atsakomybę, gražinant kultūrą į žmonių gyvenimą būtent po pandemijos, apie kultūros svarbą žmogaus ir visuomenės raidai, apie prieinamumą ir įtraukėją kultūrą ir galų gale kultūros diplomatija tikrai irgi buvo svarbi tema, apie kurią šiandien kalbėjom. Tai būčiau dėkingas už klausimus. Dėkuoju Simonui Kairiui. Austėja Masiukaitė Lubinienė iš BNS. Prašau, Austėja. Sveiki, taip norėjau paklausti apie kandidatūras į komandos narius, šiek tiek, bet irgi buvo apie tai užsiminta, ar teko ar su prezidentu, arba galbūt su jo patarėjais prieš tai kalbėti apie konkrečias kandidatūras ir galbūt iš prezidento ar jo komandos pusės buvo kažkokių pasiūlymų dėl kandidatūrų į tam tikrus postus. Dėkui. Tiesiog buvo tikrai kalbėta apie mano natūralius minusus ateinant į šitą poziciją dėl žinomumo, dėl svorio politinio, dėl, tarkim, žinomumo tam pačiam kultūros lauke ir tikrai nemažai kalbėjom, kaip svarbu yra komanda, kuri tikrai tuos minusus eliminuotų. Supraskite irgi mane, aš esu kandidatas į ministrus ir dabar man kalbėti jum viešai apie konkrečias pavardes tikrai būtų neetiška tiek man, tiek prieš to žmonės, su kuriais yra pokalbiai. Bet natūralu, kad mano komanda turėtų būti sudaryta iš tokių dviejų tipų žmonių. Iš tų žmonių, kurie turi neabejotiną autoritetą kultūros lauke ir tų žmonių, kuriais aš besąlygiškai pasitikiu ir jau esu su jais pasitikrinęs tikrai nelengvam darbe kultūros lauke. Lina Brazauskinė, TV3 LT, prašau, Lina. Prezidento atstovas dar paminėjo, kad turbūt reikėtų sustiprinti jum kultūros viziją. Tai sakykit, gal išgirdote iš prezidento kažkokius reikalavimus ar kriterijus dar jum? Ačiū. Ne, tai kažkokių konkrečių reikalavimų gal ir nediskutavome. Platesnė vizija ir ta kalba apie ją galbūt yra sąlygota tiesiog dėl to, kad vis tiek yra kalbama, kad aš žmogus, kuris daugiau ateina iš savivaldos, ne iš kažkokių nacionalinių įstaigų, ar ne iš nacionalinio konteksto, bet tikrai tame pačiame Kaune aš dirbdamas ir veikdamas niekada nesijaučiau, kad esu uždarytas kažkokioj vieno miesto teritorijoje, jo tikrai darėm daug dalykų, kurie yra svarbus ir tarptautiniu mastu, ir tarptautiniu kontekstu. Ir yra tikrai visai eilė gerų pavyzdžių ir kitoms Lietuvos savivaldybėms ar institucijoms tą, ką pavyko padaryti. Tai, bet šitoj vietoj, aš girdžiu viską, ką sako prezidentas, ką sako jo patarėjai ir į tos dalykus tikrai stengsiuosi atsižvelgti. Į kolegos, jeigu daugiau klausimų nebeturite, tai ačiū labai Simonui Kairiui. Ir susitiksime dar kartelį 17 valandą, kai ateis pakomentuoti susitikimą su prezidentu, kandidatas į ministrus, Kasparas Adomaitis. Ačiū ir iki.